we've finally got down to something which the individual says he really wants to do, I will say to him, you do that. And forget the money. Because if you say that getting the money is the most important thing, you will spend your life completely wasting your time. You'll be doing things you don't like doing in order to go on living, that is, to go on doing things you don't like doing, which is stupid. Better to have a short life that is full of what you like doing than a long life spent in a miserable way. Labas rytas. Dabar einam pas dantistą. Tečių reikia, ne man. Ačiū Dievui. Hey, come on, come on. Yeah, I don't want the fame, a two-step with me, come on, two-step with me, come on. Tai va, tėtį palydėjau pas dantistą, o aš atėjau čia prie gražaus fontano palaukti. Do it yourself, actually I, one, two, three, talk to him, when I come to this game, man, it change your brain, when I come to... Ok, turiu, nežinau ar geriau su akiniais ar be, man atrodo šitai geriau. Ok, turiu pranešimą, ryt pradedu savo mėnesio transformaciją, reguliariai maitinsiuos, sportuosiu ir taip toliau, ir noriu paklausti, ar būtų įdomu, jeigu daryčiau daily vlogus, tai kelčiau kiekvieną dieną, rodyčiau, ką valgau, kaip sportuoju, kada sportuoju ir tiesiog savo dieną. Tai va, tiesiog įdomu, ar jum būtų įdomu žiūrėti. Ir jeigu būtų įdomu, tada prašau palaikyti šitą video. Ok, judam. Taip, parodėk judesėlių kokių nors. Kas? Judesėlių parodėk kokių nors. Šokį judesėlių. So I really gotta let you know, tryna get it with my flow, I ain't tryna be famous. So I really gotta let you know, tryna get it on the low, I ain't tryna be brainless. So I really gotta let you know, I'm whenever something slow, I ain't tryna be shameless. So I really gotta let you know, but I told you all before, I ain't tryna be famous. Hey, I do the rock. Hey, come on, come on, yeah, I don't want the fame, cause I don't want a two-step with me, come on, two-step with me, come on, do it yourself, actually I, one, two, three, talk to him, when I come to this game, man, it change your brain, when I come to the game. Ką tik grįžom namo, tai dabar vat persirengiau ir tiesiog eisiu, šiaip, pasivaikščiot. Ir antrą valandą eisiu valgyti savo pirmą patiekalą. Taigi dabar yra antrą valandą ir jeigu kas nežinot, aš esu ant dietos, kuri vadinasi fasting, pilno pavadinimo mato čia. Ir esmė yra tame, kad tu nevalgai ryte iki 2 ir nuo 2 iki 10 tu valgai. Dabar yra antrą valandą ir valgau savo pirmąjį mylą. Tai va, pirmą valgau vaisius. Visada, nu, dažniausiai valgau vaisius iš pradžių, o paskiau košę. Tai va, skanaus man. Tai šiandien košę labai, pasidariau labai paprastai. Avižiniai dribsniai, migdolų pienas ir bananai. Ir viskas.
road to riches, trying to make some change. On the road to riches, never change for fame. I want a normal life, I want a normal life. I want a normal girl, I want a normal wife. I don't care about the bling or the flashy life, because money ain't a thing if it ain't rapping. Sveiki. Tai va, dabar parėjau ir dabar yra beveik 10 vakaro ir pasidariau trečią mylą varškė, bananas ir truputį cukraus dėl skonio. Nieko nefilmavau, nes spėjau žuolę, dar buvau slaukę ir nepasėmiau kameros su savimi. Bet žadu padaryti video, kur aprodysiu savo ūkį, kur gyvenu. Tai va, ačiū, kad žiūrėjot ir iki. I want a normal girl, I want a normal wife. I don't care about the bling or the flashy life.